Nu ką, sveiki visi ir sveiki sugrįžę į dar vieną Robloxo video. Ir šiandieną aš žaisiu Mad City po labai ilgo laiko. Nieko nelaukus būsiu prisoneris. Ir čia kažkokie atnaujinimai buvo. Naujas kažkoks lėktuvas, šiandien mašinas kažkokias atsinaujintas, žodžiu vis tiek. Nemanau, kad kažko pirksiu, tai prieš tai dar būčiau labai dėkingas, jeigu paspaustumėt prenumeruoti ir like mygtuką. O dabar man reikia iš šito kalėjimo pabėgti. Ir jeigu dar kas nežino, tai Mad City gavo prieš kokius 4 mėnesius atnaujinimą, kad čia viskas atsinaujino, visi apiplėšimai, visas kalėjimas ir visa kita. Žodžiu, kur man dabar čia kažką surasti? Nu, ir ką čia bus? Plastikas, eik tu savo. Gerai, ką čia gausiu? Lighteris, ką aš tu galiu padaryti? O, čia man kažkur rodo. Čia ką aš gavau čia? Hai, taku, degiklį kažkokį gerai, einam ten. Dabar paimam. Se, uždegam. Dabar čia sudega. Viskas gerai, galim greit praeiti. Lysk tu greičiau, ko aš negaliu čia praeiti. Eik, lysk, va. Ir ant ko šeinu, čia kažkokie sudegų žemė iš viso. Ai va, ten skylė, ten galiu aš praeiti. Gerai, lysk. Oi, kai atsiguliau ir dabar pabėgom. Dabar galiu atsponins kažkokią mašiną. Žodžiu, duok man šitą. Ir dabar, man rodos, važiuoju iki kriminalų bazės arba iki ginklų parduotuvės. Mane jau policija gaudo? Nuostabu, bet aš nei vieno ginklo, prašau padėkit man. Nu kur tu čia važiuoji, ta mažino gerai, nu tu, išmok vairuot žmogau. Ne mane gaudyk, va, teisingai, ate. Gerai, dabar žiūrėkit kaip ir, ne, čia buvo blogiausias pravažiavimas pasaulį. Ir pabandau dar kartą, ir bam, jau geriau. Nu tu, ir būtinai turėjau atsitrenkti tą bordiūrą. Gerai, važiuojam čia. Na gerai, šiaip netaip atvažiavau į tą ginklų parduotuvę. Ir gal čia kažkokių naujų ginklų dar atsirado per tos naujinimus. Gerai, duok man šitą. Šitą duok, šitą. Ir šitą. Ir ką čia dar? Ir čia kažkokie nauji. Čia granit launcheris iš viso stingeris. 15 tūkstančių, ne. Šitas kiek? 5 tūkstančių, bet man rodo, čia vienam kartui. Tai čia dar labiau neapsimoka, ne, man nieko kito nereikia. Kaip tik va naktinis šitas klubas atsidarytas, gal suspėsiu ją probint. Oi, kaip čia garsiai, prašau, patylėkit. Gerai, čia muzika, visos garsos. Gerai, aš greitai bėgu į elevatorių, prašau biškį tyliau. Gerai, ten tai buvo garsiai muzika. Gerai, čia va pakilom. Ir vėl jinai. Gerai, dabar geriau bus gerai. Oi, čia parkūrą reikia padaryti. Oi, ne. Čia jau biški blogai, kiek man gyvybė, kur mano šis gyvybės rašo. Buvo 20 gyvybės, gerai, bėgam čia, šokam čia. Va taip va, čia va, prašokinėjam. Dabar galim čia užlipti, dar vienu elevatoriu pakilti. Prašau, įleiskit mane. Na va, įlipau, dabar mane prašau išleiskit. Ir va. Gerai, užkilom. Vėl garsi muzika, nuostabu. Gerai, ką man čia reikia padaryti? Ai, čia turbūt gal nueiti. Ir ką man čia daryti? Vokti ginklus, duokit man čia šautuvus pavokti. Šautuvėlius, snaiperius visokius. Čia kažkokius ateivių ginklus, gerai. Ir tuoj. Ir va jau turiu 10 kg. Gerai, kas ten iš viso yra? Kas čia yra? Duokit man pažiūrėti, čia kažkaip įtartinai atrodo. Nu, nieko kaip nieko, net nieko ten nėra. Gerai, išdaužiam langą greitai. Ir šokam. O, gerai, kur čia mano mašina? Va čia mano mašina. Ir važiuojam priduoti ginklų. Na va, atvažiavom. Ir kiek aš gausiu? Ir aš gavau 8800, nice. Dar va, kai matot, turiu 2 milijonus su viršum banke, tai patarkit, ką galėčiau aš už tiek nusipirkti. Mecite, gerai, sponinam, tarkim, šitą pažiūrim, dominatorių. Nu jo, skinas tai 10/10, ką aš jums galiu pasakyti. Na, niekas netidaryta, tai galim greitai šitą namuką apšvarinti. Gerai, daužkum ir viskas, reikia čia iššaudyti viską. Arba taip, a taip, a taip iškrito, gerai, duokit man pinigus. Oi, man reikia 5 sekundžių, kad paimčiau nuo stalo pinigus. Reiktų savo kaip realistiška. Čia gali viską per vieną sekundę paimt. Gerai, duok man čia. Dabar teliką iš viso pusę valandos imsiu. Ne, biškį greičiau visai.
Tai kietai. Ir įsaukit man šitą, einam į antrą aukštą, ką čia mes surasim. Ir šitą teliką dar pagrebim. Na va, dabar duris toj čia atidarysim. Labai ilgai čia užtrunka, gal kažkas atidarė. Niek čia neatsidarė. Ir čia dabar dar vieną teliką pagrebėm. Kažkaip mes iš karto teliką į pinigus konvertuojam. O pas teliką tai dinksta. Ir dabar paimam šitą seifą. Duok čia, kiek aš pinigų gausiu. Kokį 1000 man rodos. 2000, dar geriau. Labai nais. Nu ir štai taip mes ašvarinam šitą nekaltą žmonių namuką, kuriame čia vis tiek taip pat taip nieks negyvena. Atėjau į kazino, greitai čia prasuksiu tą ratelį, kuris čia yra. Ir vėl garsiausiai prašau, patylėk. Va, iš jau geriau. Ir kur čia yra tas ratas? Kur tas ratas yra, kur gali... Va, jis ten. Gerai. Ir čia policija atvarė. Labas dienas. Mirk, viskas. 25 pinigai, kur kitas? Nu ir kito nėra, nežinau. Kito gal ir šis net nebuvo. Ir vėl ratą pamečiau. Ai, va, ratas. Gerai, spininam. Spininam, gerai, ir ką aš gausiu? Ir aš gavau, čia matau, gali daug pinigų laimėt, mašina kažkokia ten. Ir aš gavau 6000, eik tu sau, man tikrai reikėjo, gerai, tu mirki iš viso. Ateik čia, kur tu bėgi, policininkas, kur tu bėgi, tu žinai, kad tu miręs jau esi. Nu, jau viskas, tiesiog guliek, žmogu, taip, teisingai, mėgok. Kas čia iš viso per mašiną kažkokia labai keista. Opa, bankas įdarė, gerai, galim greitai jį apiplėšti. Ir bėgam. Čia jau kažkas viduje yra, tikiuosi ne policininkas ir man rodos, ne. Nu, policininkas vienas yra, mirk. Ką tu gaudai ten tą? Ai, šiaip man žinokit ir nelabai įdomu, aš gal geriau tiesiog einu apiplėš banką. Ir kur čia įimas, Ai, greitai, nu hacking. Oi, ką čia dar daryti reikia? Oi, ai, supratau. Bum. Bam. Bam. Oi, netyčia. Oi, ne. Mirk tu tiktais, mirk. Kaip jisai dar nemirė? Ne, tu juokauji. Ne, nu čia buvo tai apgailėtina, tikrai. Ir ką dabar daryti? Nu, labas žmogau, ką surakinai mane ir kas toliau? O, na kas toliau, kalėjime atsiradau. Labai smagiai. Gerai, vėl turiu dinamitą, pleisinam dinamitą čia. Va, tai va, toj čia susproks viskas. Ir jau čia galiu pasiruošti, gerai, bėgam. Dabar nusileidžiam, vėl spawninam kokią mašinytę savo ir dabar kažkaip vėl reikia ginklų. Dar kažkaip įtartinai niekas nepradėjo plėšti bankos. Turbūt ten visi pilna policininkų, netgi 2 policininkai. Oi, mirk, nu tu mirk, prašau, ne, aš antrą kartą į kalėjimą tikrai neįsiu, jūs net nebegalvokit taip. Gerai, kur vienas mirė, dabar antras, ateik čia, viskas, tu miręs esi, viskas, į galvytę vieną kartą pataikiau, jam šildas sulūžo, ir aš dabar čia taip jį užpušinsiu. Ką tu čia tazini, tu žmogau, viskas, ateik čia, ateini čia, viskas, mirk. Oi, ne, tu negali, aš tikrai neįsiu į dar kartą į kalėjimą. Gerai, dabar reikia man čia taip pasislėpt. Ne, tai įsigreičiau ginklą tą. Gerai, o, mirk, nu tu mirk, jisai mane nušaus. Ne, tu kažkoks čia labai jau keistas fightas. Nu mirk, kur mano kulkos eina, nu tu, aš kažkaip nelabai moku pašaudyt. Nu jau mirsi tu pagaliau. Nu pagaliau numirė, ne, čia buvo keisčiausias fightas. Nu bent jau ATM mano laužėm, tik 600, aš prisimenu anksčiau duodavo 1000. Aš pirmas nuhakinsiu, nubeli jūs, gerai. Nuhakinu, gerai, tarkime. Bėgam čia, eina, nutupk, o, tu galėjai palauk, žmogau, grybę tu. Gerai, oi, sekiu, nereikia eiti. Grybas nepalaukė iš viso, nu super. Policininkas! Mirk, kaip jisai čia atsirado iš viso, iš niekur atėjo, įlindo į tą. Gerai, bėgam čia greitai. Ką čia reikia padaryti? Reikia čia kažką nulenkti, kokią svirtį, man rodos. Kas čia? Ai, čia jau nulenktas svirtis. Gerai,
greitai jūs atidarykite, atlenkite svirtis. Čia irgi jau atidaryta, tai ką čia reikia dar padaryti, aš nesuprantu. Ai, į ventą reikia nueiti, šitą kažką čia nuhakin, gerai, daryk čia. Lendam čia, einam čia, o herojus. Ne, to tai mums tikrai nereikėjo. Mirktų herojų greičiau tik tais, gerai, čia atidaro dabar vienas daly voltas, po to atidaro kitas voltas, čia netgi trys šitie, gerai, šitus prašokinėjom. Ir duok čia mano pinigai. Va, vienas kilogramas. Antras. Oi, gerai, geriau tų lazerių nepaliesti, žinokit. Čia dabar neinam. Papiklokinam, čia dabar atsidaro. Da, čia atsidaro. Keturi. Seifus mes tiesiog čia laužom. Gerai, da, šitaip. Dabar šitaip. Ir viskas, jau turim 8 kilogramus. Dabar galim bėgti lauk, man rodos, jeigu niek šiandien ateis. Ir atėjo policininkas. Mirk, ne, tu manęs, vėl jisai sugrįžo. Kad jis šaudo mane, aš tai nenoriu būti nušautas, aš noriu nušauti. Ir viskas, parinčia, viskas, mirė, sėsi. Nu, čia labai, o, mirė, nice, gerai, dabar kur mane, tai aš nežinau, aš ten tikrai neįsiu, ten, ne. O va, išėjimas, dabar, va, oi, čia turbūt kažkas lauks, aš jau nujaučiu. Mane lazeriai turbūt greičiau čia. Oi ne. Ne. Ai, visai dar normaliai gyvybę turiu. Gerai, nu žodžiu, nesvarbu. Bent jau pabėgsiu iš šito banko. Gerai, lip greičiau, va čia va taip va. Gerai, atėjom į šitą kambarį. Čia turbūt kažkas bus. Aš jau nujaučiu, kad čia kažkas bus. Kažkaip nieko nebuvo. Gerai, sėdam į savo mašiniuką. Gerai, greitai. Lyčia dar pradėjo, nu nuostabu iš viso. Gerai, dabar galim važiuoti priduoti saugiai pinigų. Ir gavom his min bank 5000, ok, nice. Ir reikia aš atidaryta, kazino jau yra robinamas, bet juvelinė dabar atidaryta, tai važiuoju į juvelinę. Ir kaip čia mane eiti, o va, virvė, lipam, po to čia dar viena virvė yra. Gerai, lipam, čia kažkas šaudosi. Gerai, dabar šitas atsidaro. Kas ten apačioje vyksta? Neįsivaizduoju, bet man ir nelabai rūpi. Gerai, dabar pasiemam visus šitus deimantus, žiedus, visą, kas čia gero yra. Gerai, duok man viską, čia turbūt aš jau žinau, kad čia keli politikai toje ateis. Reikia čia greitai jau man viską čia susirinkti. Ten nušaunam, bėgam dabar paimti. Duok čia viską man, gerai, turim 20 kg, ai, man čia dabar šitą maišą kažkur reikia nudropinti. Čia satulą kažkokį papikinau, tai man rodos čia reikėjo padėti. Aha, gerai, čia dar satulas kažkas čia man sudėliot reikės. Ir dabar šit čia padedam maišiuką. Pleisinam, gerai, ten nuvarė. Man rodos dar galiu susirinkti 20 kg. Ir duok man viską, kad šitą viską duok man čia. Duok šitą. Šituos kažkas čia prisiparkavo ką tik. Ir jau yra iš viso 40 kg. Vėl padropinam. Ir dabar man reikia sugaudyti tas statulas ir ten sudėliot. Gerai, dabar. Nu tai sveiki, tavęs tikrai aš nenorėjau matyti. Ir dabar reikia čia taip prabėgti. Mirk. Nu mirk, kur mano šuviai eina, kur mano kulkos skrenda. O ne, kelkis. Ko tu nesikeli? O. Bėk. Nu tu mirk, nu mane nušovė iš viso. Grybas. Aš sugrįžau, gerai. Ar man reikia dabar viską iš naujo surinkti? Taip, man reikia viską iš naujo surinkti. Tada toj dar reikia paskutinės atulos. Irgi jau susirinkau 4 kg. Oi, čia daug damage daro šitie. Oi, dar padarė. Ir atidaro šitą. Ką čia dabar man padaryt? Nežinau, tiesiog gal bėgu toliau aš. Gerai, einam čia. Iš viso gyvybių nėra, tik dviem gyvybių. Toj aš jau. Nu tai sveiki. Gerai, aš jau čia palauksiu. Aš jau. Ne, mirk. Ate, viskas, ate. Oi, tu iš viso. Nu kad jam tik tais 2 damage daro shotgunas. Iš taip arti, 2 damage. Tu iš vis gulėk. Ir dar vienas ten kažkoks nuėjo kažkur ten. Gerai, vienas jau mirė. Gerai, dabar einam čia nais iš viso. Klaupkis, tu gulkis.
Nesigulė, gerai, nesvarbu. Einam čia nais. Gerai, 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 šitie neveikia gerai, va čia taip reikia nueiti. Čia nueinam. Kur tas kitas valdininkas? Man rodos, jisai tiesiog paėmė ir į lavą nukryto. Bet aš neįsitikinęs, gerai, galim čia taip praeiti. Einam čia. Einam čia. Nusijokauji. Gerai, lipk. Nu tu lip greičiau. Va. Gerai, gerai. Nepučia ugnis, greitai galim čia prabėgti tada. Iš visų ugnis neputė. Tai ne, ir nesvarbu. Ir kaip čia man dabar. Va. Va. Papleisinom, dabar čia susproks. Ir bam. Ir dabar va čia taip va, einam. Einam. Ir kas čia dabar? Čia turi. Press the button to collect your bags. Gerai, spaudžiam mygtuką. Ir va, mano maišiukai. Dedam vieną į šitą mašiną. Ir dedam antrą į šitą sunkvežimį autobusiuką kažkokį. Ir dabar galim važiuoti prie tuo. Ir žiūrėkit kaip pravažiuos. Ir bum, oi, geras buvo. Su šitą autobusiuką gerai galim panaudoti šitą nitro boostą. Oi, greitai gerai, važiuojam į šitą kažkokį garažą. Ir bam, ir duok mano pinigus, he's completed. Ir 9000, very nice. Tai jau turbūt jau viskas šiam video, tai ačiū, kad žiūrėjote, būtinai paspauskite prenumeruoti ir like mygtuką, parašykite komentarus, ką aš galėčiau nusipirkti iš tos pinigus ir būtų geras dalykas, ir jeigu norite daugiau matyti video, parašykite į komentarus, o dabar sakau jums ate.